Esame tiesioginė transliacija iš Vilniaus Jeep Arenos, transliacija, kurią pristato Decathlon. Ir čia jau visai netrukus dvikova tarp Vilniaus ryto ir Utenos Uniclub Casino Juventus. Komanda liko už nugaros varžovas Mitas Tayloras iš toli, 3 taškai. Atidaro jį visą skaitą. Čia ryto atsakymas, gerai, Radzevičius nusimėtė į kampo gorimus, jis atsako su jų tolimų metimų. Bet jau gal nebus tiek daug, kadangi trūksta 3 svarbių gynėjų ir čia atspyrės vieno koja kamuolys. Nėra stabilus tritaškininkas. Čia Radzevičius turi ilgą pranašumą, žaidžia nugarą ir tą daro labai sėkmingai. Čia keista, kad nepadėjo nei penavo, nei... Lykys pašuktino, penavo pats iki galo taškai ir čia dar Lykys dabar prie Smito. Smitas ir vėl daro tą patį ir vėl meta taigą. Tiesiog identiškas situacijos, kaip nekas tritaškis. O Echodas vėl surastas po krepšių, vėl čia turėjo Smitas prieš pleikį, šį kartą progos metimų nesusikūrė, Kaulas pražiūrėjo ten Starksą. Pramiegojo. Ir nors Radzevičius dar... Sėkmės pritruko Starksui. O čia geras Kaulo perdavimas, įsibėgėjęs Radzevičius, prameta apie Delorį. Surado Valinską, Kaulas ir vėl pražiūrėjo šiek tiek varžovą. Toliau nuo Valinsko buvo atsitikti. Skučio pagalba, Kaulas iš labai toli per Vranešo ranką. Ar Kaulas išsikeitė ginamais į Siuvę. Dabar Vranešas su Radzevičium. Įtraukė. Labai sudėtinga apsiginti jau virš tokį metimą. Ir čia didžiai Starksas. Uliaskas įveikia valdo Šaulį. Starkso tolimus metimus. Radzevičius po krepšių Delorije buvo laisvas tritaškis. Prieš Delorije. Vieną žaidžia Smitas. Pataiko taip, bet... 3 sekundės. Smitas iškišo dar perdavimą Šarūnui Beniušiui. Tik kart pats nesiima. Užbaiginėti atakos. Vėl suraštas Beniušis po krepšių. Ir Uliaskas čia paskutinė sekundė. Bet panašu, kad pulime daug laisvės turė. Starksas, o čia gytis prieš Gorimą. Surado, kaip juda po krepšių. Kokia kova. Masiolė. Valinskas ir tai yra viskas. Trumpuoja Vilniaus rytas. 93-88 tęsia savo pergalių seriją BCFL fronte.